Sveiki gerbėmieji. Šiandien yra 2024 metų rugpjūčio 20 diena, 908 Rusijos ir Ukrainos plataus masto 3 dienų karo diena. Mes žinome, kad ukrainiečiai jau yra Kursko srityje, taip pat žinome, kad 3 srityse yra paskelbta kontrteroristinė operacija. Achmatas sako, kad čečėnų nelaisvėje nėra. Rusai sako, kad užsienio savanoriai yra teisėti taikiniai. Yra žinoma, jau rusai praneša, kad yra prancūzai, britai ir lenkai tenai. Taip pat yra pareikštas priekaištas Jungtinėm valstijom dėl neteisėto Jungtinių valstijų neteisėto žurnalistų atvykimo į Kursko sritį. Rusai sako, kad iš pasienio rajonų evakavosi apie 120 kelis tūkstančių žmonių. Rusų Raudonasis kryžius sako, kad gavo apie 1500 paraiškų dėl dingusių asmenų. Rado 100. Atsirado sukčiai pas rusus, kurie už atlygį žada surasti artimuosius. Rusai rekomenduoja tose srityse, kur paskelbta kontrteroristinė operacija, nesinaudoti pažinčių portalais ir išjungti visas stebėjimo kameras, nes ukrainiečiai prisijungia ir viską mato. Ternopolis, Ukraina. Pramonės objektas, dega, matyt dronai. Ir chloro koncentracija ore padidėjo nuo 4 iki 10 kartų. Darau prielaidą, tai yra vandens valymo įrenginiai. Naftos bazėje, degalų bazėje Rostove vyksta gaisras. Plotas didžiulis, daug cisternų, virš 500 gaisrininkų dirba, 41 nukentėjo, 5 reanimacijoje. Tai yra Rusijoje dega nafta. Kuras, dizelis daugiau, Ukrainoje chloras. Eurokomisija niekaip negauna iš vengrų atsakymo, kodėl jie palengvina rusams, baltarusiams atvykimą. Palestiniečiai lankosi Maskvoje, Indijos delegacija lankosi Kijeve, palestiniečiai bando Maskvoje susitikti su kitų arabų šalių delegacijomis. Baltarusija permetė daugiau pajėgumų prie Ukrainos sienos. Trečdalį. Iš viso pas juos yra apie 60 000 karių, tai jeigu trečdalis, tai apie 20. Ką nori padaryti Baltarusijai? Jie nenori pulti Ukrainos. Bet jiems matyt Putinas liepė permesti tam tikrą kiekį pajėgumų, kad ukrainiečiai grąžintų savo pajėgumus arba padaugintų, padidintų jų kiekį prie Baltarusijos sienos. Pasaulis beprotiškai juda kažkur tai. Šlovė Ukrainai.